Atlas Madel Beach, irgi Agadyre esantis viešbutis. Uždara teritorija, važiuojam taip, kad čia jūs esat visiškai saugus, apsauga prie vartų. Pagal registratūros darbuotojo aprangą aš jau matau, kad viešbutis tikrai yra aukštesnės klasės, netgi aukštos 4 žvaigždučių, bet iš pirmo žvilgsnio atrodo, kad tikrai bus daugiau. 4 žvaigždučių viešbutis, bet jau vien tai, kaip yra apsirengę registratūros žmonės ir kokia liaudiša susirinkusi, matosi, kad jaunesni žmonės ir gana nemažai jaunų žmonių. Tai atrodo, kad visai fainas 4 žvaigždučių viešbutis, kuris beje, kas dar didžiausias pliusas ir kas yra reta, turi ir akvaparką. Šalia mini klubas. Nu, fainai, labai daug jaunų žmonių. Šalia ir mažų vaikučių, 40 cm gylio baseiniukas. Vanduo. Nešildomas. Viešbutis irgi pastatytas kaip riadas su tokiu va vidiniu kiemu. Visur internetas nemokamas. Wow, labai gražus marokietiškas restoranas. Žmonės, kurie yra apsistoję su viskas įskaičiuota sistema, gali pasirinkti arba italų, arba marokietišką a la carte vieną kartą per savaitę nemokamai. Oriental spa. Ir šitame spa yra šildomas baseinas, bet net ir tas baseinas yra mokamas. Oi, kaip skaniai kvepia ir kokia faina atmosfera. Pusryčiams, pietums ir vakarienei bufet restoranas. Nu, toks jau labai gražus. Šiaip visas viešbutis man labai labai patinka. Teritorija nėra per didelė. Ir ojei, kaip fainai, taip mažai kur matėm, va. Išėjimas į terasą, kur tu irgi gali valgyti, su vaizdu į jūrą, fantastika. Premium Seaside kambarys, oi kokia graži vana. Yra kosmetika, yra džiavintuvas. Arbatinukas. Seifas ar šaldytuviukas. Oi, labai jaukus kambarys. Ir sakė, yra skirtumas tarp kambarių premium Seaside kambarių ir to, kuris neturi Seaside vaizdą. Oi, labai gražus vaizdas į jūrą. Tikrai, verta. Tai ir kambarys visiškai identiškas kaip premium Seaside, tik tai, kad skiriasi vaizdas. Vaizdas yra į gatvę. Aha. Bet šiaip tai gana tylu. Nieko blogo, irgi fainas vaizdas, ypač naktį sėdėt balkone. Tai vonia visiškai tokia kaip premium kambario Seaside. Dušas labai labai fainas. Ir kosmetika visose kambariuose, žiūriu, tokia pati.